Šeštadienio naktį iš vakarų artės labai energingas ciklonas. Dangų greitai užtrauks tankus debesys, į šalį plis krituliai, sniegas, šlapdriba perinantys į lietų. Dieną minėtas ciklonas mūsų šalį užgrius visą jėgą. Vyraus apniukę orai, protarpiais kris krituliai, vyraus lietų šlapdriba. Pusmarkus pietų pietvakarių perinantis į vakarų šiaurės vakarų vėjas. Artimiausią naktį Alytuje, Kaune, Vilniuje ir Klaipėdoje bus 1 laipsnis šilumos. Šeštadienio dieną Alytuje, Kaune ir Vilniuje numatoma 4, Klaipėdoje 3 laipsnių šiluma.